Sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų savaitės žiūrovais. Tradiciškai Subačiaus miestelėje prie Lietuvos kariuomenės rezervo karių asociacijos Vilniaus apskrities skyriaus vado Dainiaus Gudelio sodybos vyko patriotinės ir dainuojamosios poezijos popietė rugsėjis pirmas laisvės mėnuo. Šį kartą renginys buvo skirtas sovietinės kariuomenės išvedimo iš Lietuvos 30-mečiui. Popietė prasidėjo tautiška giesme. Vyko partizanų bei kovotojų už Lietuvos laisvę pagerbimas, perskaityta partizaniška malda. Prie Lietuvos nepriklausomybės ir Lietuvos kariuomenės šimtmečiui skirto paminklo padėta trispalvė puokštė. Renginyje svečiavosi Lietuvos kariuomenės rezervo karių asociacijos Alytaus apskrities skyriaus nariai. Poeziją skaitė Dainius Gudelis ir Subačiaus miesto bibliotekininkė Audronė Bukienė. Kūrinius fleita atliko muzikantas Algirdas Tamulaitis. Po renginio karininkai aplankė netoliese esančius partizanų kapus. Kupiškio etnografijos muziejus paminėjo gražų 80 metų jubiliejų. Sulaukta didelio pulko svečių. Su gražiu jubiliejumi Kupiškio etnografijos muziejaus direktorė ir visą kolektyvą sveikino savivaldybės atstovai, Kupiškio rajono įstaigų darbuotojai, Kupiškio rajono savivaldybės tarybos nariai, kaimyninių muziejų, kolektyvų ir bendruomenių atstovai bei kiti atvykę svečiai. Iškilmingame renginyje netrūko šurmulio, puikios nuotaikos, spalvingų gėlių, padėkos ir sveikinimo žodžių, dovanų. Renginio metu svečiai galėjo mintimis pasivaikščioti Kupiškio krašto istorijos takais, susipažinti su ilgu ir prasmingu Kupiškio etnografijos muziejaus gyvavimo keliu. Šventinį renginį vedė ir nuotaikingus muzikinius pasirodymus susirinkusiems dovanojo Laima Tamulytė Stončė. Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinyje buvo minima Baltų vienybės diena. Subatėnai ir svečiai susibūrė miesto parkelyje prie laužo. Apie šios šventės prasmę papasakojo ir pagoniškas apeigas atliko Kupiškio kultūros centro folkloristė Daiva Palionienė kartu su vaikų ir jaunimo folkloro ansambliu Jaunimo Ramuva. Svečiai giedojo sutartines, skudučiavo bei kvietė visus prisijungti prie smagių liaudies šokių ir ratelių. Kanklėmis skambino Kupiškio meno mokyklos moksleivė Urtė Pelenytė, mokytoja Eglė Račinskinė. Subačiaus bendruomenės moterų klubas O vakarai ilgi vadovė Neringa Uogelienė vaišino visus arbata ir gardžiais naminiais kepiniais. Baltų vienybės dienos šventė vyko ir Kupiškyje. Rugsėjo 22 dieną Kupiškio kultūros centro kieme vyko Baltų vienybės dienos šventė. Šventės metu vyko mugė, buvo organizuoti žaidimai vaikams bei įvairios edukacijos. Rokiškio rajono salų dvaro edukatorės kvietė į saldainių karvutę virimo, keramikė Aistėje Kelaitytė į molio dirbinių, svečiai iš Latvijos nevyriausybinės organizacijos Udenzime spalvoto stiklo apdirbimo, Biržų krašto muziejų sėla žvakių liejimo bei popieriaus gamybos, Kupiškio tautodailininkų draugija Židinys į juostų pinimo, karpinių bei vitelių pinimo edukacijas. Karvutės, iš lėto kaitinti, sudėti kitus komponentus, ką karvutė duoda, sviestas, grietinėlė, na ir cukrus, ko karvutė neduoda. Bet jinai ėda šituos brokus, tai turbūt irgi. Ir tas maišytojas, kuris tirpina cukrų, tai nuo jo ir priklauso saldainio kokybė. Ar jis šiek tiek bus kartesnis, ar jis tikrai bus saldus be jokio prieskonio. Nes jeigu maišytojas užsiplirpė, vadinasi, karvutė bus... Sudegus. Jo, sudegus, tokia pelyno skonio. Приехали из Латвии, из поселка Калдабруня. Небольшого поселка, но у нас исключительно прекрасная мастерская стекла. Вот мастер работает, мы работаем и с цветным стеклом, и также делаем уникальную коллекцию, где растения в стекле. Конечно, нужна печка, там высокая температура и все такое, но показать мы можем. Ну и мы очень рады тут побывать, Купишки. Очень красивое место, и уже познакомились с госпожой Алмой Пустовойтиной.
кубки май побивали у нас, в Калдебруні і пили. Ну, зараз ми в обратний візит к вам. Стекло – это то, что-то особенное, которое, в принципе, оно само по себе играет. Так что, ну, на 100% гарантии то, чего я хочу, это, ну, нельзя получить. Galima ir su pačia kempinėlė. Tik negalima su susukt pirštų, nes jeigu sausas, tai pradės dar šokinė, taip ir suplyšt gali. Tai turi būti arba vos dabar bus per šlatą. Visai šuosti, nes bus per šlatą. Gerai? Gerai, lėkštutė. Dabar ateik žiūrėk iš tos pusės, ateisi pas mane. Noriu kopijuoti raštus, ar nori savo sugalvoti, piešti? Aš naudosiu papiešti. Ar nori pijukai savo kažką nupiešti, ar nori va čia išsirinkti? Jeigu nori, pasižiūrėk ir kopijuok, o jeigu nori, savo sugalvok, kad nors gerai. Galima tik kupą padaryti. Va, žiūrėk, gali dabar. Paėm. Su tuo ir piešk kaip su tušinuku. Gerai, teptuko. Na, leidžiu pačiam, kaip bando. Žiūrėk, jeigu nori, va. O, va tai? Vidui pirštas ir užsitrina. Sriubos iš tų indų valgyti negalėsit, ar žino dėl ko? Ar žino dėl ko? Kodėl? Dėl to, kad namuose greičiausiai neturite krosnės, kurioje būtų 1000 laipsnių, ar ne? Bet esi išdegti negalėsi. Man iki 200. Taip, 200 orkaitai dažniausiai kokie būna, ar ne? Keramikai, kad iš molio ir galėtumėm naudoti būtyje, reikalingas 1000 laipsnių. Jeigu norėsit laikyti ant septukus, raktus ar kažką tuose induose, tada jūs tą galėsit daryti, bet svarbiausia, kad tas molis negautų vandens. Nes jeigu jisai visiškai sudžius, jisai, jeigu gaus vandens, jis vėl atmirksi košę. Orkaitai turėsi maksimum 300, o reikia 1000. 300 neišgelbės, žinok. Tai jūs prisaugote... Jeigu kelis kartus kelis. Ne, gerai išdžius, bet turi įvykti cheminė reakcija, kad molis jau pavirstų į keramiką ir jisai nebebijotų vandens. Tai taip tiesiog paprastai padės? Taip, jisai išdžius ir jeigu negaus vandens ir nesubelsit, tai tą indelį galėsit naudoti bet kam tik ne vandenį. Ir jie bus tokie trapesi truputėlį, negu tokie jau kai būna išdegę, tam bus, tai tokie jie nebus. Arba surasit, kur turi būrelį, nu jis pasmokai, sakysi, aš turiu gražų indą, gal norit man išdegti? Nenorit, galit. Tai va. Aš net nežinau, ką mano čia reiškia. Tai jūs tiesiog susikūrėt savo ženklą. Ir niekas. Tokio talismano sėkmės simbolio daugiau neturės. Tai vienas pasaulyje toks. Galima laikyti kuprinėje arba galima nuėti ant tilto, sugalvoti norą ir išmesti. Tiesiog reikia tikėti, nes jeigu tikėsi, tai ir apsaugos, ir padės. Savo amato subtilybės demonstravo kalvis Audrius Laucius, žalvario meistras Stasys Bagdanovičius, gyvosios istorijos klubas Leitgiris. Sakau, nukalsiu saulutį, gal švies ilgiau. Žiūrėsim, kaip mums seksis. Rojų skaitinsime. Na va, pabandysim raityt. Pabandysim raityt. Taip. Na va. Taip, po truputį ir suki. Taip. Na va. Šitą galime irgi jau raityt. Na. Svarbiausia viršūnėlė pradžioj. Čia bus saulutė panašiai šytų. Čia tokia primityvė spindulių. O, tai čia vakarop. Jau vakarop, tas ir ryt. Su tais spinduliais tai atsargiai. Dėl saugumo ir panašiai. Išsidurs dar koks vaikas, sakau, gal dabar nedarysiu. Visgi dėl to į vakaras. Tai va. Dar biškį galim pasukt. Va. Viskas pavyko kaitinti. Na va. Škursime. Šiek tiek. Augyvinimo siūlių. Gerai.
Tau beliko tik tai viršūnėlė. Pačią viršūnėlę. Viršūnėlė. Na, viršūnėlė kalba. Kalba, pasi. O, dieve! Renginį organizavo mėgėjų meno ir etninės kultūros skyriaus vedėja Alma Pustovaitienė. Vyko meno kolektyvų koncertas, kuriame pasirodė ne tik Kupiškio kultūros centro kolektyvai, bet ir svečiai iš Pasvalio, Varėnos ir Latvijos. Su rūkais ir pirmom šalnom palaukė maina rugsėjis, o žėlio ženklų pažymatas. Paukščių takų jau gandrai išskrido, jau miega žerų dugni, kregždutas. Rugsėjį senybai paukštlakiu vadintas. Didumas paukštėlių išlakė per žemavotun pietus. Pasipošė baržai geltonom kasom. O tilvikas po laukų lakstydamas rėkė. Pilk, pilk, pilk. Čėsa žemkenčius rugelių sėti. Jau linėliai suvežti, jau jos linominys. Atminkim ilgų lino mūkų. Krintunčiam žvaigždam laidžia sunžėmas vėlės. Nevarykim jų iš namų. Padakavokim už derlių. Latviai, latvieši, jumiui, prūsai, kurkiui, lietuviai dagui. Taip tom pačiom, kur žiemų doigų saugo. Dirbkim olų dagotuvam, ne bat kokį olų, ale peiginį, katras nėra skirtas linksmybam ar pramogai. Tai ritualinis salus, kurio gerimui mūsų protėviai naudojo auksu ir sidabru apkaustytus ragus, išpuoštus mitologiniais simboliais. O žėlį, vėlino gyvulalį, dievom paukokim. Ir vėl atais rugsėjo mėnesiui, toks neramumas lenda dūšion ir naš atgal, un senuosis omžius. Šiemet jau 787 metai praėjo nuo to čėso, kai 1236 metais rugsėjo 22 dienoj prie Mūšos ir tautinio upelių santakos aiščių baltų gentys įrodo vienybį, sumuždami kalavijuočių ordino karius ir laimėdami saulės mūšį. Kaip rodo istoriniai faktai, tada daugiausiai dalyvavo lietuvių, žemaičių, kuršių ir žemgolių kariai. Jos vada kunigaikštis Vykintas. Iš įtip kariai atorama pirmoji popiežiaus Grigolius IX siūstų kryžio žygį prieš baltų gentis. Kaip rašo metraščios, pagoniai su medžiais nugalėjo kalavijuočių riterius. Reiktų suprasti, kad mūsų kariai buvo ginkluoti tik tai medinam kuokom ir basliais. Aliutaripi buvo didelė vienybė. Kaip teigia garsioji archeologija ir mitologija Marija Gimbutena ir didis mokslininkas semiotikas Algirdas Julius Greimas. Mūsų tautų istorijos ir mitologijos šaknys labai gilios. Iš jų semkimės gyvybės sulčių.
Taigi mes, kupiškėnai, suvokdami didžių mokslininkų bagolo prasmingas išvalgas ir mintis, stengiams tų gyvybės sulčių simtis iš savosios garbingos istorinės praeities, mitologijos, etnografijos ir pačių geriausių mūsų protėvių patirčių, kadangi jau 17 metų iš eilios minavojam, švinčiam Baltų vienybės dienų. Šitai progai Kupiškio kultūros centro jungtinis kolektyvas paruošė dvi istorinės karinės dainas. Girdasta, aina garsas prūsų žemės, muzikos kūrėjas kompozitorius Juozas Naujalis, žodžiai Maironio. Ir kur lygūs laukai, kompozitorius Juozas Tallat Kelpša, žodžiai Maironio. Atlieka mišrus choras Bočiai, vadovė Rasa Rugaitytė, folkloro ansamblis Kupkėmis, vadovė Elma Pustovaitėnė ir pučiamųjų instrumentų orkestras, vadovas Pranas Dapšauskas. Diriguoja Rasa Rugaitytė. Oh!
Taigi būkit pasveikinti su dviem susdvailiusiam šventam, su baltų vienybės dienu ir su rūdienio lygiodieniu. O kad visiems būtų smagiau, kviečiu folkloninis ansamblis Kūpkiemį ir jaunimo Romuvų sudainuoti trijų baltiškų tautų dainas ir sudainuoti jų kalbom. O visi pritorkit. Lietuvių partizanų daina. Dabar bus prūsų. Atviešu. Daug kartų turėčia kviet, bet nebekviečia jų stovi, Kūpkiemiai su žmona nugaros ir Alma Pustavaitina vadovė. Kolektyvas ir visų švinčių baltų vienybės dieną sumanytojas, atlikėjas ir skleidėjas. O iš viso šitas ansamblis tuoj minas 28 savo kūrybos metus. Yeah.
Specialiai šiai progai buvo suburtas Kupiškio kultūros centro darbuotojų kvartetas, kuris atliko kūrinį latvių kalba. Kadangi mes mylime latvius ir ypatingai mylime tokią labai fainą latvių grupę Skyforgerius, jie dažnai į Lietuvą atvažiuoja, dalyvauja įvairiuose festivaliuose, tai bandysime padainuoti vieną latvių liaudės dainą, bet tas ansamblis labai ją išpopuliarino ir daugelyje lietuviškų festivalių ten susirinkusi tauta labai gražiai ją latviškai dainuoja. Na, tiem, kas prašiau suprantate latvių kalbą, trumpai nusakysime tekstą, turinį, apie ką šitą dainą. Nors lietuviai taip pat yra sukūrę labai gražių karo dainų, latviai vis tik tai yra išsaugoję ypatingos tokios tematikos dainas. Ir mūsų dainose tokių palyginimų, tokių apdainavimų, galbūt tokių metaforų, mes jau nebesutiksime. Taigi daina. Sidabrinė upė teka ant aukščiausio aukso kalno. Čia joja visi karo vadai, ruošti kalavijus kovai. Aukis bernelį kojas, balnok savo žirgelį, ruoškis kryžiuočius mušti. Visiems prie kepurių gėlės, visiems ant kalavijų žvaigždės. Nuo kepurių aušra aušta, nuo kalavijų saulė teka. Riedykis, bernužėlį, geležies rūbu. Nesiriedyk sidabru. Geležies rūbas karui tinka, sidabras nedera. Sidrabina upė teka, upė teka. Vis garam į zeltą kalnų, zeltą kalnų. Turėjai visi karakungi, karakungi, zuobentinus balinati, balinat. Aunės kajas balelini, balelini, sėdala savo kumelinių, kumelin. Es dirdėjų aisvartiemi, aisvartiemi, barabungas rybiniuoti, rybiniuoti. Vera tiesi varavati, varavati, lits pašami galiniami, galiniam. Nu jas mani balelini, balelini, krustėm jozi zuobentini, zuobentini. Visiem puši, aise pūrės, aise pūrės, visiem zvaigznė zuobenai, zuobenai. Nuo cepūrės gaisma ausa, gaisma ausa, nuo zuobena saulėleca, saulėlec. Gerbalini dzelsa, gerbu, dzelsa, gerbu, negerbti yra sudrabina, sudrabin. Dėl sugerbsi karaderį, karaderį, sudrabina nederėja, nederėja. O dabar kviečiam vaikų ir jaunimo folkloro ansamblį Jaunimo Ramuva. Jų vadovą Daivą Palioninę. Thank you.
Renginio metu padėka bei simbolinė dovana buvo įteikta Kupiškio kraštą puošiančiam ir garsinančiam akmentašiui Vytautui Jasinskui. Padėka įteikė kultūrinės veiklos seniūnijose skyriaus vedėja laikinai einanti kultūros centro direktoriaus pareigas Inga Dovidėnienė. Iš tikrųjų, mums Almutė didžiulė laimė, didžiulė garbė, padedant jums, klojant su gražia gėlių puokštė. Ir etninės kultūros globos tarybos raštu, tai yra padėka Lietuvos tautodailininkų sąjungos, Panevėžio bendrijos, Kupiškio skyriaus, liaudies meno studijos, židinys tautodailininkui akmentašiui Vytautui Jasinskui. Nuoširdžiai dėkojame už Aukštaitijos metams paminėti sukurtą ir Kupiškio miestui bei jo žmonėms padovanotą tradicinių baltų švenčių simbolika akmens skulptūrose. Visokeriopos jums sėkmės ir vidinės darnos. Ir pasirašo etninės kultūros globos tarybos pirmininkė Dalia Urbanavičienė. Taigi, nuoširdus jums tariam visų kupiškėnų ir svečių vardu. Ačiū ir ramiau tėvės iš jūsų rankų. Pirmiausia, labai dėkojam visų kupiškėnų vardu. Ir dabar kviečiam folklorinį ansamblį iš Latvijos. Cerukštės tautos namų Laukam Parį. Ir jų vadovė Elinų Kulį Bražė. Kolektyvo 18 metų. Dainuoja Ziemgalių krošto dainas Bauskės ir Cerukštės apylinkių. O dabar kviečiam sutartinių gėdotojų grupį Lygė iš Posvalio kultūros centro Valakėlių skyriaus ir jų vadovus Lyną ir Albertą Bartašius. Sutartinių gėdotojų grupą labai jauna susikūrus 2018.
Jie atlieka sutartinas bei liaudės dainas pritardami tradiciniais muzikos instrumentais – kanklėm, ryla, manikarka. Oi, tu kosėla, kosėtėla, oi, čiūta, čiūta, čiūtėtėla, oi, čiūta, čiūta, čiūtėtėla, oi, čiūta, skančioji viena po laukus, oi, čiūta, čiūta, čiūtėtėla, oi, čiūta, čiūta, čiūtėtėla, oi, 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 čiūta, aš eisiu namo, namo, važiuosiu namo, namo, nieks manęs nenaklino, nieks manęs nenaklino, bernelis apnaklino, mošelas nekentėjo, bernelis apnaklino. Mošelas nekentėjo. Aš eisiu namo, namo, važiuosiu namo, namo, nieks manęs nenakvino, nieks manęs nenakvino. Tai va dabar pasumatajo romų žmonės tokie, kur niekas nesvarbu. Iš Varėnos kultūros centro folklorinis ansamblis Žeirė. Tolimiausi svečiai mūsų. Jų vadovė Vaida Naruševičiūtė, per brūkšnėlį Naruševičiūtė, kupiškėniškai. Kolektyvas užbūrė 20 metais, dainuoja Varėnos krošto dzūkiškas dainas, groja savo regiono instrumentinį muzikų. Dalyvavo daugybai folkloro švenčių ir festivalių Lietuvoje ir net už rubėžiaus. Latvijoje, Lenkijoje, Italijoje, Vokietijoje, Sakartvelė. Jūs tikrai paskvietit mus iš pačio tolimiausio Lietuvos kraštelio. Nu, dėl to, kad šiandien vakare jums reikės laužus kuryt. Tai mes te pamislinom, kad jūs be Žeiriosgi užkursit tuos laužus. Taip, kad mes atvažiavom su ir dideliu, nu, dideliu užduocim darbu dideliu. Mes netušiom atvažiavom, atvežėm prinaskų, nu, grinai dzūkiškų prinaskų. Taip, kad ten dzūkelių, žinot, išeina jisai, pasdairo, kiek akis užragėjai, padabojo, ir cepies kelai, ir tipies kelai. Nu, kū sodis tas dzūkelis tom pies kelin, niekas neauga. Sėja dzūkelis, grikelius, tai su tais grikeliais, žinokit, ir kožnų dienų, ir per šventės, tai blynai, tai babka, tai košė, kožnų dienų tai su spirgučiais, o jau kap reikia į svečius kur nors, šventą dieną, tai kepam grikinį babkų. Dabar, žinot, kad ant grikelių geriausias medus būna iš grikelių, va, bitelis eina. Tai, žinot, taip, kad mes Varėną atvažavom, tai mūsų gigerbas yra bitė. Tai žinokit, tai šits viskas yra ir medaus tų bitelių, ir grikučiai. Taip, kad mes atstovaujam jau jotvingius, tai norim dar jums ir palingėti, taip jau su ta jotvingių kalba. Nu, jūs labai gražus miestas, su ta upelė dar gražesnė, ir jau tas pavadinimas nuo tos upelės. Tai mes jums palinkėsim, kad tai upelė ilgai zervuoti, tai yra čiurlenti. Būkit drūci, kaštavokit mūsų pyragus, babkų grikinį, kur niekur kitur nerasit. Ir ačiū už pakvietimą. Jos rygelė, dzėdėm dainelė, kur muštravoja jaunu
Koncertą vainikavo trijų muzikantų grupė iš Vilniaus – Smetonos ūsai. Po nuotaikingo koncerto kultūros centro kieme išsirikiavo didelis būrys šventės dalyvių su deglais rankose. Buvo organizuota eisena iki Kupiškio piliakalnio, kur vyko šventės finalinė dalis – ožio aukojimo apeigos.
O didingas tai užalai. Tavy daga dievo parkūno ugnis. Virš tavy jo ginklai žaibai. Po tavy protėvių kapai. Žaliuok ir bujok, aukštai dunguniškėlį šakas, savo runkas. Ir padėk mums savo broliam. Išprašyti iš grėsmingojo, teisingojo dievo parkūno darnos ir vienybės. Ir aukojam tau dievę šitų ožį, atpirkimo ožį, kad ir kitais metais viską auktų, žaliuotų ir duotų derlių. Kurinalą, mūsų visų denėlių laimunalą. Mastau malkėlių, šviesių baltų, iš savo gyrių kirsmą. Mastau ugnalą, kurinsmą. Žirvalis pabėgų.
Šakinėja žvirblis kukaliučius, šakinėja žvirblis kukaliučius, šakinėja žvirblis kukaliučius. Tėvelio pakluonį į kukaliučius, tėvelio pakluonį į kukaliučius, tėvelio pakluonį į kukaliučius. Pagavo žirnalį į kukaliučius, pagavo žirnalį į kukaliučius, pagavo žirnalį į kukaliučius. Užmušė žirblalį į kukaliučiūtą, užmušė žirblalį į kukaliučiūtą, nupešė žirblalį į kukaliučiūtą, nupešė žirblalį į kukaliučiūtą, nupešė žirblalį į kukaliučiūtą, nupešė žirblalį į kukaliučiūtą.
ei, ją įskaityk. Tas žvaigždytes įskaityk, ei, ją įskaityk. Va ir viskas vakarą, ei, ją vakarą. Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinėje įvyko tradicinė 21-oji sūrio šventė ir sudėjau skanų sūrį. Savo gaminius pristatė išradingosios sūrių gamintojos iš Skapiškio, Laičių, Biliūnų, Bajorų ir Naivių. Sūrių buvo įvairiausių – saldžių, sūrių, su prieskoniais, keptų ir rūkytų, pagamintų iš varškės, pieno, netgi veganiškas. Susirinkusius linksmino Anykščių kultūros centro Kavarsko skyriaus kaimo kapela Šaltinis. Tarp dainų ir šokių buvo menamos myslės, minklės, parodytas trumpas sūrių gaminimo edukacinis filmukas. Visoms sūrininkėms buvo įteiktos padėkos, o šventės sumanytoja ir organizatorė Jelena Valkauskienė kiekvienai dalyviai užrišo šeimininkės prijuostę. Lietuvos nacionalinis kultūros centras paskelbė Lietuvos vaikų ir jaunimo teatrų apžiūros Šimtakojis 2023 metų laureatus. Vaikų kategorijoje laureato vardą pelnė Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio vaikų ir jaunimo teatro studijos Kuku vaikų spektakliukas O kalnas, sukurtas pagal knygą Kupiškio krašto archeologinės ir mitologinės vertybės. Režisierė Vita Vadoklytė. Lietuvos vaikų ir jaunimo teatro apžiūros šventės Šimtakojis antrajame etape dalyvavo 60 rajoninėse apžiūrose atrinktų vaikų ir jaunimo teatrų. Nuotolinių peržiūrų metu vertinti kolektyvų atsiųsti spektaklių vaizdo įrašai. Geriausiais išrinkta 17 laureatų, 9 vaikų ir 8 jaunimo spektakliai, 10 diplomantų. Kviečia teatras. Spalio 12 dieną 18 valandą Kupiškio kultūros centro vitražų salėje įvyks spektaklis performansas žiūrėdama viena į kitą. Tai jaunosios kartos režisierės 2023 metų auksinio scenos kryžiaus laureatės Eglės Švedkauskaitės inicijuotas kūrinys, tiriantis moters perspektyvą scenos ir vizualiojo meno lauke, bei nesibaigiantį savęs įteisinimo procesą. Čia susitinka keturios asmenybės. Eglė Gabrėnaitė, Elžbieta Latėnaitė, Justina Mykolaitytė ir kupiškienė Veronika Šleivytė. Pastarosios buvimas lyg migla tvyro tarp besidauginančių gyvai filmuojamų vaizdų ir atlikėjų ištariamų bei išdainuojamų žodžių. Lapkričio 13 dieną 18 valandą Oskaro Koršunovo teatras Kupiškyje pristato spektaklį Terapijos. Tai emocionalus, įtaigus, stiprus pasakojimas apie moteris ištiktas pražutingos ligos, jų akistatas su savimi, liga ir sudėtingas išeičių paieškas. Kviečiame.
Rugsėjo 22 dieną įvyko Europos judumo savaitės renginys Vilčių startai, kuriame dalyvavo 8 savivaldybės įstaigų komandos. Renginį organizavo Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centras. Kupiškio rajono savivaldybės administracijos komanda Geltona kortelė laimėjo pirmąją vietą. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.